pažymo. Esu labai labai nuliūdęs. Kietis ir buvo naivu. Čia džiūsta dabar, aišku, bet... Vaizdas... prastas. Netolygiai. Užpurkšta struktūra visiškai netolygi. Bet... Na, čia reikia šiek tiek įgūdžių. Plokštumą, taip išsiemęs detalę gali ir visai nesunkiai nupūst. Bet į ten reikia įlys, nieko nematai. Ir išpūtimas to lygus yra sudėtingas. Tai, na, nieko baisaus. Turim, ką turim. Tikrai niekas nesiruošė čia dabar perdarinėti. Gal kažkada, gal su kažkieno pagalba, kas turi daugiau patirties tame, bus galima ir patobulinti, bet šiaip nėra tas vaizdas ten toks, kokio norėčiau. Tai vat, nudažim portą visų taip išpeikta. Labai žmonės kantravo ir rekomendavo mums nudažyti. Aišku, kad mūsų planas ir buvo tame. Tiesiog laukėm dažų, turim tokį produktą Durateksas. Ten, kur nėra didelių trinčių, nėra didelių kažkokių fizinių, kaninių veiksnių, tai vandens pagrindų lyg ir tokie akriliniai dažai. Lengva juos naudoti, lengva dengti ir mes tokiom vietom juos naudojam. Tai yra tas rolikas specialus ir pasidarymo čia. Nežinau, reikia viską lupti ir ruoštis dėti tuos subus. Turim, ką turim. Čia va prisivariau daug. Yra tokie krateriukai, tai pripurškiau ir žodžiu, na, šūdas. Bet juoda, tamsu, to ir reikia. Tai va, dabar Mantas techą varo. Mantas išvažiavęs. Nu kaip va, jau gavo baltą lapą, bet nėra kažko labai ten kritinio, tai galbūt šiandien pakartosim. Ir gal viskas bus gerai. O ką tu veiki? Viską pabiški. Garsia kalbėjai išmėtyti. Dacas. Čia negalima rodyt. Ten ir, ten ir nerodom. Ten negalima rodyt. O gali parodyt po kalą. Tai išimk, nes mano rankos tokios abejotinos. Čia yra... labai yra ta galimybė gauti tokius plytus aplamai. Nes jų šiaip tai paprastai niekur net nenusipirks. Nes čia yra tvytas, lygiai tas pats tvytas, kuris stovi Grandi Utopijos. Mhm. Tai bet jis apiformintas tik kitaip. Bet jam yra planšas uždėtas va šitas, kad galėtum į mašiną montuoti ir yra buvęs jisai toj Utopijos kaip ultima trijuosti. Bet šiaip šitas visas basketas ir ta jo va tokia forma yra iš Grandi Utopijos. Nu čia realiai Grandi Utopijos tvytas. Mhm. Tokių čia gauti šiaip labai yra sudėtingi. O tai čia tiek tvytų ir pirko? Tai čia aš pirkau tiek tvytų ir dar keturių laukiu. Tai ir čia tvytų? Jo. Tada neįdomu. O, ta rankos tai gera. Beveik išdžiūvė. Neįdomu. Eik, tai įdomu. Aš norėčiau pajudinti difuzorių, kad pamatyti, kaip juda jisai. Aha. Ką, pirmadienis toliau vargstam, nevargstam, toliau žaidžiu su Volvo Mapu. Jau po biškį varuošiamės nupirkęs esu maitinimo ir garsiakalbių laidų. Reiks pradėti po viso šito važinėjimo, mapinimo, reiks pradėti laidus vedžiot. Tai galiu parodyti maždaug, kaip tas mepinimas vyksta. Ten va darbininkai ką dirba? Poilsį dirba. Poilsį dirba. O prisėdus va prie kompo galiu, nesu aš labai tipo kaip ir geras tuneris ar dar kažką tai, bet vieną savo Volvo primapinau, kad 100-200 važiuotų per 9 sekundės. Nu tai
galiu parodyti, kam įdomu taip grubiai, kas čia vyksta ir kas čia darosi. Tai turim tokią gal kamerą gerai žinomą Tuner Pro programą. Nu ir ką, įsijungus realiai turi tokias lenteles, sakykim, yra laudas variklio, kiek paspaudus gazo, prie kokių apsukų, kokią apkrovą turi motoras. Tai vat, sakykim, atrodo realiai tai va. Čia ta lentelė nėra dabar labai graži, nes čia yra base mapas kaip ir. Tai taip atrodo turbinos reikalai, čia yra TCV, tai valdymas turbinos, irgi grafikas toks va maždaug panašiai. Čia dabar taip atrodo irgi, kadangi atsukta yra tik šitoj vietoj, pačiam gale daugiausiai, tai atrodo taip, nu bet žodžiu. Ką aš esu kelis kartus sakęs, kad atrodo panašiai kaip ar ta kreivės, tai va, realiai irgi kreivė, kuri maždaug atrodo taip ir ją reikia derinti ir lyginti, paskui, sakykim, daryti logą ir žiūrėti, kaip mašina elgiasi. Dar, sakykim, va mapas, tai degimo kampai ir panašiai. Viskas yra, nu, kaip ir gan paprasta, tik tai reikia matyti daugiau parametrų, kaip vyksta tai sekti, važiuojant, matuoti ir viskas ten gaunasi. Dabar turim, šito kompo turėti, parodyčiau, kokią turim problemą su detonavimu ir ją reikia kažkaip eliminuoti. Tai dabar po biškį žaidžiu ir šiaip tą mašiną važiuoju jau dabar gerai, kaip ir realiai dailiui kaip ir užtenka, bet nu, čia visada, kai norisi vis daugiau atsukti, tai laiku einant biškį dar pasukiosiu, pakeisim gal turbiną į didesnį biškį į 18T, nes yra 16T ir žiūrėsim kaip važiuos. Dabar jau reikės iš tikrųjų, kur mūsų dragis yra, susirasti ir pamatuoti. Va, dragis, turim va tokį daikčiuką, jisai matuoja realiai viską, 100-200, nuo 0 iki 100, su GPS'u tiksliai galima nuo 100 iki 0 stabdymą pasimatuoti, ten quarter mile ir panašiai. Tai čia irgi yra labai geras įrankis, kuris leidžia vat, tokius dalykus sekti ir matyti, kaip ta mašina elgiasi, nes sakykim, tas pats galios rodiklis nėra kažkoks, tai gali viena mašina turėti 400 arklių ir važiuoti lietai, ir kita gali turėti 300 ar 200 kokius 80 arklių ir važiuoti realiai geriau. Svoris, perdavimas, transmisijos nuostoliai, turbo lagas, bėgių ilgis, nu viskas labai stipriai susideda. Tai naudojam šitą daiktą, čia Deimos turbina, kurią neaišku kada įsidės. Čia yra K24 hybridas, jisai yra iš Volvo S60 ir V70R. Tai, nukrito dragis. Tai čia yra tiesiog hybridas dar padarytas, nes neblogai šitas hybridas darosi. Šita yra tokia pati turbina, yra ant mano juodos Volvo, su kuria 9 sekundės važiuoju. Tai kažkada tai jau gal greitai jau surinksim atgal tą juodą Volvo, jinai pas draugą stovi, parodysim daugiau ir gal ir kitas Volvo parodysim neužilgo, nes tų Volvo yra ne viena ir ne dvi ir retos kai kurios labai, tai gal kažkam tai įdomu pamatyti, nes tokių modelių realiai Lietuvoje turbūt, neturbūt, aš vienintelis turiu tik tai tiek ir tokių, nes kelios yra mašinos, kurių Baltijos šalyse net nelabai yra tokių. Tai va, o dabar einam toliau dirbti. Kilimas kaip ir yra, biškį pavaliau odas,
nes vis tiek valysis ne kartą, tai keletą etapų iš anksčiau pradėti yra visą laiką naudingiau. Tai dabar, nežinau, kaip ir noriu čia surinkti visą apačią, mes turim tas plasmasės, bet yra vienas dalykas, irgi su geru draugu pasitariau, sako, jeigu jums reikia apsukas palaikyti, tai būtų gerai virš pedalo padaryti kažkokį, na, konstrukciją tiesiog galima ir privirinti ten, ar prisukti, kad būtų virš pedalo kažkoks labai tvirtas, išneštas tiesiog, tarkim, strypas metalinis, jame varžtas su sriegiu, ir kad galėtumėm pasukti varžtą ir tiesiog pedalo poziciją truputį pakoreguoti. Tokiu atveju mes palaikysim apsukas aukštesnės, jeigu reikės, generatoriui. Ir pliusas dar vienas, kaip sakė, kad aplamai variklių yra sveikiau būtent kokių 1500, tarkim, apsisukimų per minutę nei 8 ar 900, nes ir aušinimo sistema efektyvesnė ir tepalo spaudimas geresnis. Tai reikės pagalvoti, bet prieš tai surinksiu viską kaip yra, ten nesunku išardyti, jeigu reikės, mes nuimsim ir padarysim. Ir ateina jau mūsų didingas momentas. Dar daug kas klausinėja vis, koks subas. Tai tiksliau subai. DD818. Taip, o čia apvilkau, suklojau tą kilimą. Yra tokių prapjovimų, kitaip neišėjo, tai dar kažką sugalvosiu. Pasivalė truputį viskas, apsirinko, tai kaip ir atrodo teisingiau jau. O čia mūsų atspausdintas tas dangtelis atvežė man šiandien draugas jau. Tai pagyvina vaizdą ir duoda jau tą užbaigimą.